visą laiką filmavau vieną su manim. Ne, nesanai šiaip. Tiesiog rečiau dabar filmuoju video, tai čia labiau tas. Anyways, grįžau iš mokyklos realiai prieš pusvalandį kokią. Ir jo, šiandien laukia visai tokia excited procedūra man. Žodžiu, lygiai prieš mėnesį, vasario 16, aš sugalvojau, kad noriu tatuiruotės. Ir parašiau vienam žmogui, vienai kompanijai, kurie daro tatuiruotės Panevėžyje. Ten mano daug pažįstamų darėsi. Ir jie man suteikė laiką šiandien, kovo 16, lygiai po mėnesio. Tai va, šiandien darysimės tatuiruotę. Dabar šiandien esu žiauriai excited, žiauriai įdomu, žiauriai laukiu. Wow. Jo, tai biškį nufilmuosiu šiandien sveiklą ir paskui tą ėjimą. Tatuiruotę daryti nemanau, kad aš galėsiu kažką filmuoti pačiam salone, nes taip, kaip aš tai daryčiau, žinot, tenais leidžia tik būti po vieną, tai taip, aš negalėsiu, žinot, atsivesti draugas, kad mane pafilmuotų. That's sad, I know. Šiaip dėl viso to gyjimo proceso, ar kokią tatuiruotę, kiek kainavo, kiek viską, tai manau, galėčiau padaryti atskirą video. Tiesiog, manau, tai būtų fainiau gal. Nereiktų žiūrėti mano visos šitos dienos, kaip sakant. Tai jo, kai man šiek tiek sugis po kokio mėnesio, manau, padarysiu normalų video jau, gal ne po mėnesį, gal greičiau. Tiesiog video, būtent viskas apie tatuiruotę, kam bus įdomu. Tai žodžiu, tatuiruotė bus šitoj pusėj, po krūtinę, ant grobų. Žinau, skausminga vieta, bet grožis reikalauja aukų. Dabar varysiu susiruošti biškį, nes biškį ne kažką atrodo, noriu apsidaryti. Nes senai dažiausia ir gal susiplanuosiu kažką paveikti vakare. Žiūriu biškį video per kompą ir geriu kavą. Jo. Tai va, biškį dabar jums sugreitintai mano pasirašymas. Aš čia karo čia pusę procesą jau pasidariau, aš čia kalbu su jums. Išjungta kamera. Tu turi smegenis, Gabrielė? Ne, nes man atrodo, kad ne. Arba jeigu turi, tai tu jom nenaudoji. Tipo, jos reikia naudoti, Gabrielė. Naudoti. Žiūrėjau, kad ko žodėjo. Labas, Kaitė. Uosti kamerą, jo. Nu, apsižiūrėjai. Žodžiu, to prasme, kadangi aš žiūriu su savo draugu euforiją, tai aš negaliu tik pažiūrėti alone, nes reikia, žinot, seriją žiūrėti kartu. Ir grinai, taip nėra ką žiūrėti, tai grinai, jeigu norit kažko, tipo, nusibodo YouTube aš tai žiūrėti, tai Love Island pasijungit, nes Love Island smegenų plovimas. Pažiūrėjau įdomu, nors aš jau trečią sezoną žiūriu, bet aš žiūriu amerikiečių. Nes man anglų kažkaip, nežinau, netoks vaibas. Jeigu neturit ką veikti, tai žiūrėkit Love Island. Kyla stresas, nežinau, tipo, tiesiog liko pusvalandis, tuo išeisi iš namų. Man čia labai netoli, tai that's good. Bet jo, kyla stresas žiauriai. Nežinau, bijau, kad skūdėjas ar kažkas tokio, nors all good, tai jo. So excited and so stressful. Žodžiu, tiesiog parau iki parduotuvės, nusipirkti Coca-Cola's. Aš tikiuosi nenuilfti, ką žinau. Šiaip pakankamai gerai darojo su skausmu, tai nemanau, kad kažkas blogo bus. Sakau, tikriausiai negalėsiu filmuot. Tai that's sad. Bet kažką, bent jau kažkokį kadrą pabandysiu išgaudyt. Ir jo, pamatysiu tada jau mane su tatuiruotė. Grįžau iš
žiauriai happy, esu žiauriai laiminga. Wow, žiauriai šiaip greitai man padarė tatuiruotę, per kokią 15 minučių patį tatuiruotę, pats visas laikas užtruko pusvalandį kokį, tai grinai žiauriai greitai, žiauriai nice, so happy. Man parodyt, bet jo, va taip atrodo, užrašas yra Memento Mori, tai dabar jis aišku visas apryštas, apriotas, raudona dar. Varau biškį miestą, susitiksiu su draugu. Nieko ypatingo, tas pagal vakaras. Grinai šiaip žiauriai happy su, nes pagaliau nebėra tamsų vakarais ir galima dar pamokų išeiti ir dar bus šviesų. So nice. Visi baisi, ne? Atvarėme kavalierių. Jo, grįžau iš myto su draugė. Man davė čia tokį lapelį, kur tik paprašyta, kaip elgtis su tatuiruote. Ir gavau štai tokio kremo. Dabar man reiktų nuplauti tatuiruotę ir pastepti labai plonų sluoksnių. Tai žodžiu, viskas, atsakiau viską su tatuiruote. Ir šiandien nebėra jau kaip ir ko filmuoti, nes jau 10 valandų vakaro. Tai jo, kaip ir sakiau, jeigu kažkas norėtumėt video apie tatuiruotę, kaip feelings, po kokio mėnesio, ar kiek kainavo, kur dariausi ir taip toliau vis tiek klausimai, tai būtinai padarysiu video atskirą. Labai dėkui, kad žiūrėjai šitą video. Susitiksim kokiam nors kitokiam video. Ir jo, čau. And it goes a little something like...